nothing can stop me tonight. You make me feel invincible, earthquake powerful, just like a... Labas rytas. Praeitą seriją jums neprisistačiau, tai esu Lukas Sirgedas, Utenos beisbolo klubas Titanai bei Lietuvos rinktinės daugkartinis įvairių amžiaus grupių žaidėjas, didelis beisbolo mylėtojas ir entuziastas. Taip pat noriu papasakoti, ką šiandien turėsim. Tai pirmasis sezono varžybas Titanai prieš Taranus. Be to pristatysiu naujasis Titanų aprangas. Šiaip visokias įvairias naujoves ir ant galo turėsime interviu. Tai nieko nelaukim ir važiuojam. Norime pasidžiaugti, kad šį sezoną turėsime live transliacijas. O šias transliacijas ves mūsų Žygimantas. Štai visa aparatūra sujungta, suruošta, pasiruošusi mus filmuoti. Kviečiame mus stebėti Titanai TV YouTube platformoje. O dabar žadėtas Titanų naujos aprangos pristatymas. Šiuo metu sufotkinsim visus žaidėjus, naudosim mediją ir panašiai. Šiek tiek parodys, kaip atrodo šis procesas. Jam reikia biškį pakelti. Taip pat, medijos tikslais visus komandos žaidėjus nufilmavome prie žalio fono. Taip atrodo užkulisiai. Dar norime pristatyti žmogų, kuris slepiasi už kameros objektyvo ir visiems įamžino rungtynių momentus. Susipažinkite su Rasa. Labas. Asmeninė Titanų fotografija. Jos darbus matysite ir Instagram'e, ir Facebook'e, o gal ir plačiau. Prašome nepagailėkite komentarų, savo reakcijų ir pasidalinkite su kitais. Ir pasimėgaukit nuotraukom. Pasiruošę tiek žaidėjai, tiek teisėjai. Trumpas bendras aptarimas ir pradėsime rungtynes tarp Titanų ir Taranų. Visi kažkokie klausimai per trenerius, kas neaišku, ne per žaidėjus, ne per kitų ten kažko. Į šitą, į namus susidūrimų taisyklę, griežtai. Sleist reikia? Jo, jeigu metimas į namus. Jeigu vyksta žaidimas, aišku, ne šiaip pradėjai. Reiškia, slidimas, taip. O gaudytojas nestovi ant kelių. Žinau, bet... Blokavimų namų, nes tai yra pašalinimas. Varpai, žaidim. Gerai, tokių klausimėlių, viskas pasiūlymo. Gerai, žmonai. Titanai! Judam! Noriu šiek tiek jūsų pažinti su šių metų beisbolo čempionatu. Sezonas vyks dviem ratais. Pirmasis prasidėjo balandžio mėnesį, o baigsis birželio pradžioje. O antras ratas prasidės rugpjūčio mėnesį ir baigsis maždaug spalį. Antrą ratą tvarkaraštis gali keistis dėl Lietuvos vyrų rinktinės pasirodymo Europos kvalifikacinėme čempionate. Titanų rungtynės vyks beveik kiekvieną savaitgalį, šeštadienį arba sekmadienį, po dvi rungtynės dienoje, po 7 innings, lietuviškai kėlinius. Nors reguliariai vienos rungtynės vyksta 9 innings. Beisbolė nėra laiko limitų, iningai skaičiuojasi ciklais,
kai viena komanda atlieka gynybą nuo varžovų puolimo ir apsikeitus vietomis atliekamas puolimas, bandoma pelnyti taškų, apibėgus visas bazes paeiliui. Pirmosios rungtynės laimėtos, 11-1, judam toliau. Taip pat, šiais metais čempionate dalyvaus 7 komandos, 2 Utenos, Titanai ir Taranai, 2 Kauno, Lituanika ir SM Gaia Lituanika, 2 Vilniaus, BK Vilnius ir Vilniaus beisbolo akademija ir Minsko Minsk. Laukia įdomus ir nenuspėjimas sezonas. Antrosios rungtynės buvo taip pat laimėtos 7-5. Dėl pičerių trūkumo šiek tiek leidome parnešti taškų varžovams, tačiau viskas baigėsi sėkmingai. O dabar keliamės į reportažą po rungtynių. Pirmiausia, sveikinu su pirmosiomis šio sezono pergalėmis. Treneris, sakykite, kaip vertinate pirmąsias sezono rungtynes? Ar pavyko išpildyti tai, kas buvo suplanuota? Tai visų pirmiausia, ačiū už pergalės pirmos mūsų komandos pagrindinės. Labai džiugu, kad vėl pasitaikė sezono pradžia ir geras oras, tai vaikinai visi patenkinti ir pasižaidėm dvi geras rungtynės. Pirmosios rungtynės kiek lengviau nugalėjom Taranų komandą, o antrose rungtynėse kova vyko iki pat galo ir varžybų nugalėtojas lėmėsi per paskutinį kėlinį. O apie komandą, tai pati pradžia, dar tik tobulėjom, bus viskas prieš akį. Kas jūsų manimu konkrečiai lėmė Titanų komandos pergalę? Aš manau, kad šiandien nugalėjo patirtis, ne amžių žaidėjo, bet patirtis, kurie jau ilgesnį laiką sportuoja ir dėl to mes nugalėjom jums. Lietuvos beisbolo čempionate vyksta 2 varžybos po 7 iningus vienoje dienoje. Vietoje vienų po 9 iningus. Kaip jūs manote, kokie yra šio formato pliusai ar minusai, ar tai yra teigiamas sprendimas? Aš manau, kad viskas gerai. Per vieną dieną mes sužaidžiam 2 rungtynės, išmėginam visus žaidėjus. 7 keliniai 2 varžybos labai gerai ir reikia metikų turėti komandai, va pasireiškia trūkumas kai kurių dalykų ir pabulėsim. Atsižvelgiant, kad šių metų Lietuvos pirmenybėse dalyvauja net 7 komandos, kaip jūs manote, kokia galėtų būti to priežastis? Ar susidomėjimus beisbolu augo dėl vadovybės sistemingo darbo, ar tai yra to rezultatas? Aš manau, kad Lietuvos beisbolo asociacija dėjo labai didžiulį žingsnį į priekį. Visų pirma, Lietuvos rinktinės 2 iškovotos pergalės B lygos Europos čempionate. Tas susidomėjimas tikrai per pastaruosius 5 metus išaugo ir dėl to atsirado daug naujų žaidėjų. Dėl to mes turim puikus čempionatą, 7 net komandų šiandien. Treneri, visą laiką švenčiami dideli sezono uždarymai. Praeitais metais sezoną uždarėte su trenksmu. Sakykite, o kaip dėl atidarymo? Ar bus naujų žaidėjų prirašymas? Gal ir bus, nes nuo pirmadienio atlaisvina sąlygas šiek tiek kuriuotis. Esam kaip šeima, tai gal kažką ir sugalvosim po kažkurio savaitgalio, kai šiek tiek situacija pagerės. Ačiū, treneri. Prašau, ačiū.